Labas pagal Jurgį video blogo žiūrovai, nuolatiniai ir nauji. Jeigu jūs naujas, tai nepamirškit, kad reikia subscribinti kanalą. Iš čia yra informacija apie verslą, labai paprasta, ne tik verslininkams suprantama kalba. O šiandien, kaip nebūtų keista, kalbėsiu visai ne apie verslą, nes komandai patiko mūsų idėja apie svorio metimo challenge'ą ir nusprendė padaryti visą video. Tai dabar deduosiu maistą, pietus, nes mane maitina City Rush'as. City Rush'as atveža man ryte prieš 6-5 berods patiekalus, nes aš valgau 2 kartus per dieną. Aš valgau 12 ir iki 8. Turiu tokį fastingo režimą. O dabar aš važiuoju pas savo dietologę, Izabelą. Izabela dirba forume. Tai yra dabar ten aišku karantinas, bet vis tiek galima patekti ryškiai jos klientam. Ir jinai man kartą į mėnesį atlieka matavimus, kurių dėka žinom, į kurią pusę judam, koks ten mano tas KMI ir kiti dalykai. Tai apie tuos visus dalykus gal biškiai smulkiau ten papasakos jinai. Lekiu, ten laukia ir Lina, ir Elvis, ir pati Izabela, tai pamatysim. Aš, Izabela Stankevičienė, Moviktų studijos įkūrėja. Esu sporto mitybos specialistė, kuri šiandien atliko Jurgiui segmentinę kūno sandaros analizę ir mūsų draugystė jau trunka kuris laikas. Rezultato dar su Jurgiu nepasiekiau, greičiausiai dėl tų tapų, kuriuos jis vakar vakare valgė. Tikėtina matyti ir jūs, tai ne tik aš viena. Izabela man visą laiką siūlė, kad turim padaryti kažkokį tai challenge. Jis sako, davai, užsirašom į maratoną, davai į kažkur tai. O aš pagalvojau, kad reikia suburti bendruomenę ir aš esu girdėjęs, kad iki 75% tikimybę padidina bendruomenės atskaitingumas ir palaikymas. Ir labai noriu pabrėžti vieną dalyką. Ačiū Jurgis paminėjo apie challenge'us. Kadangi aš pamačiau, koks tai yra žmogus, koks tai yra asmuo, kuriam reikia challenge'ų. Ir be challenge'ų aš jo niekaip neatvesiu į minus 10 kg. Ir aš jam kas kartą sakydavau, žiūrėk, gal prabėgam 5, gal prabėgam 10 km. Ir galų galiais priėmė sprendimą ir sako, darom, bet darom visi kartu. Todėl aš vienareikšmiškai esu už, aš noriu šitam projekte dalyvauti ir kiekvienam iš jūsų padėti ir prisidėti prie jūsų rezultatų. Jurgiai bus atliktas matavimas, atliksim segmentinę kūno sandaros analizę su Tanita M780. Šiai dienai tai yra vienas profesionaliausių aparatų Europoje, kuris 3 dažnių pagalba segmentuoja visą kūno sandarą. Taigi kviečiu tave, Jurgi, prie analizatoriaus. Būtina nuogi padai ir elektronikos, kad nebūtų taip. Jo, aš turiu mikrofą dar, Elvis man davė, tai aš mikrofą iš šono padėsiu. Lipa man platformos. Sekundėlę. Matai, aš pastarėjau jau. Viskas, svorį matom. Prašau paimti lazdelės. Kairė, dešinė ranka. Ranko šalia savęs ir prašau nuleisti. Šiuo metu aparatas segmentuoja tavo kūno sandarą. Kairėje pusėje yra žmogeliukas, kuris rodo, per kurias kūno vietas eina elektros impulsai. Kelios sekundės ir mes rezultatą turėsim. Viskas, Jurgi, gali padėti. Ačiū. Taigi, Jurgio rezultatą šiandien turim lygiai 112 kg. Riebalinis audinys. Čia jau esu 2 litrus vandens išgėrsi. Aha, pabrėžiam tai. Riebalinis audinys, paviršinis, pabrėžiu, sudaro šiai dienai 27,5%. Kilogramais tai būtų 30,8 kg riebalo. Pabrėžiu dar kartą, tai yra tik paviršinis. Kita ūmi problema, kurią mes turim ir turim vienareikšmiškai spręsti, tai yra 12 vidinių pilvo riebalų įvertinimas balais. Turiu pabrėžti, maksimalus skaičius yra iki 13. Tai yra 2 pagrindiniai parametrai, kuriuos ką tik pabrėžiau ir mes juos turėsime spręsti. Pagrindinis rodiklis, kurį noriu užfiksuoti. Jurgiui yra 37 metai. Jo metabolinį amžių šiandienos rezultatas rodo 52. Tai mes turime ne tik pasiekti 99,7 kg, bet taip pat pasiekti tikrą jo biologinį amžių 37. O tai Izabela, žiūrėk, gal neteisingas KPI-as pas mane yra. Žiūrėk, dabar mes turim kelis rodiklius, ar ne? Žiūrėk, turim kokį tu sakai, amžių kažkokį tai. Metabolinis amžius. Metabolinis amžius, tada yra svoris. Paviršinis riebalas per didelis. Gerai, metabolinis amžius, paviršinis riebalas. Vidiniai pilvo riebalai. Vidiniai pilvo riebalai. Ir tada turim svorį.
Taip, ir turim svorį. Mes iki šito laiko, aš visą laiką sekiau, nu, KPI-sa, pats svarbiausias man rodiklis buvo šitam, tai yra svoris. Taip. O gal man reikėtų persifokusuoti, pavyzdžiui, ant to metabolinio amžiaus ir gal tada pajudėtų rezultatas? Gal dar reikėtų domėtis, nu, nes pavyzdžiui, aš ten valgau, sportuoju ir dar kažką, o gal metabolinis amžius keičiasi visai dėl kitų dalykų, ten, nežinau, miega. Metabolinis amžius, ačiū Jurgiu, kad uždavė šitą užklausą, metabolinis amžius keičiasi su mažėjančiu riebaliniu audiniu. Vis tiek, jeigu nemažės riebalinis audinys, metabolinis amžius nemažės. Čia yra vat, pagrindinis kriterijus. O kurį tu rodiklį, jeigu, pavyzdžiui, vat, nu, svoris nu, nepaeina? Vat, kažkoks gal yra kitas, kažkoks svarbiausias rodiklis, kurį reikės vidiniai riebalai? Vidiniai pilvo riebalai. Tai yra mūsų tarpinė. Tipo, aš turėčiau priversti savo žarną sportuoti, jos turėtų kažkaip pradėti deginti. Lanka per mažai suki, lanka. Reikia daugiau suk. Tai vis tiek yra susiję. Tai vis tiek yra susiję. Tarp šiandien bandžiau lanką, va taip net pakelti jau beveik moku, tu galėsiu taip ant rankos. Tiek laiko jau draugavom ir dar nei karto nebuvom išėję pasivaikščioti. O šitais takais tai aš su Saulium Jovaiša vaikštau vis, kai būna coachingo sesijos ir kai būnam gyvai, tai einam pasivaikščioti, kad COVID-as mūsų nepaimtų. Tai čia irgi tokia coachingo sesija. Tai pradėkime nuo to, kodėl tu pasirinkai tokią profesiją. Ir kaip tu atsiradai toj profesijoj, ir Elvi, būk geras į balą neįkrisk. Aš atsiradau šitoj profesijoj absoliučiai dėl savęs. Buvo toks laikotarpis, kai aš svėriau netoli 100. Ir net su vyru skanduodavom 100, 100, bet iki 100 pritrūko lygiai 3 kg. O tai vyrui stambesnės biškai patinka, ne? Ne, mano vyras, tiesą pasakius, jisai labai aiškiai pabrėžė, kad jis niekada nematė mano kūno apimčių. Aha. Jis visada matė mane ne svoriu ir ne kilogramais, o sielą turbūt, jeigu galima tai pasakyti. Tiesiog vieną rytą atsikėliau, tai buvo prieš daugiau kaip 6 metus laiko, pasižiūrėjau veidrodį. Ir buvo absoliučiai toks jausmas, kad aš nepažįstu šito kūno. Aš matau akis žmogaus, bet tas kūnas, į kurį žiūriu, galvoju, taigi čia negali būti mano. Juk čia ne mano, aš negaliu būti tokia lieta. Ir aš užsinorėjau pokyčio čia ir dabar. Ir apie tą pokytį aš nekalbėjau, nepasakojau niekam, aš tiesiog žinojau, kad dabar aš paimsiu ir padarysiu. Tuo metu aš gyvenau Radviliškio miestelyje, kuriame nebuvo kur eiti ir ieškoti, nežinau, sporto trenerio, mitybos specialisto. Aš net nežinojau, kad egzistuoja toks dalykas kaip mitybos specialistai. Ir aš pradėjau važinėti į Šiaulius, tai atsirado mano pirmas treneris, pirmi mitybos planai. Žinot, ką man liepia valgyti? Krabų lazdeles ir trapučius. Aš po šiai dienai negaliu patikėti, kad aš tai valgiau, bet aš norėjau pokyčio ir žinių neturėjau jokių. Galų gale pradėjau eksperimentuoti, ieškoti atsakymų, kas man labiausiai tinka, kas mane pavertė 97 kg svorio ir ką aš galiu su tuo daryti. 2017 metais, 2016, man atrodo, pabaigoj, atsirado pati pirma grupė Vilniuje, Aeromix mokymų centre, sporto mitybos specialistų. Kodėl tai buvo pavadinta sporto mitybos specialistai? Nes įprastai žmonės klausė, ką valgyti sportuojantiems ir ką valgyti nesportuojantiems. Tai atsakymas yra vienareikšmis, kad tai yra labai panašu, tik tai kiekiai yra skirtingi. Baigiau šią profesiją, įgyjau Europai pripažinta sporto mitybos specialisto sertifikatą ir jau žinojau, kad aš labai norėsiu padėti žmonėm. Nu, įsivaizduokit, aš svėriu 97 ir aš svėriu 58. Turiu ryškų pilvo presą, antrose varžybose bėgimo aš jau pasiemu auksą. Man yra taip sudėtinga paaiškinti, ką jaučia žmogus, kuris niekada nežinojo, kad jis gali būti toks greitas, toks gražus ir... Atsiranda pasitikėjimas savai. Visiškas, absoliutus. Viskas įmanoma. Bet tuo metu aš dar gyvenau Radviliškį ir mano buvo vienintelė mintis. Galvoju, wow, jeigu aš Radviliškyje turėčiau bent 10 kvadratų ofisą, kuriame galėčiau padėti žmonėm, aš būčiau laimingiausia. Ir nutiko taip, kad aš po 3 mėnesių su visa šeima persikėliau gyventi Vilniuje ir turėjau 3 ofisus.
ir viskas vyko žaibišku greičiu. Ir tu manai, kad čia viskas atsirado iš to pasitikėjimo savim, kad tu gali susidoroti su savo viršsvoriu, pradėti judėti, nes tai yra ne tik tai viršsvoris, ar ne? Tu pradėjai nueiti šimtus tūkstančių žingsnių. Šimtus tūkstančių žingsnių. Ir tada tu pradėjai bėgioti, tada tu pradėjai savo pilvo presą ryškinti, ar ne? Ir iš čia atsirado tas pasitikėjimas. Absoliučiai, taip. Labai daug dalykų atėjo. Esmė yra tokia, kad jausmas buvo toks, kad visas ribas, kurias aš turėjau savo galvoje, jos visos buvo sutraiškytos, praplėstos ir sunaikintos. Tai yra du skirtingi žmonės, vienas, kuris sako, aš nieko negaliu, nieko nemoku, nesugebu, ir kitas žmogus per kūno pokyčių pagalba įgyjo tiek pasitikėjimo ir drąsos gyventi, kad, na, sakau, viskas labai stikiai tiesiog. Čia visur pastangos, ar ne? Čia labai daug pastangų buvo. Yra labai daug pastangų. Na, turiu dar vieną dalyką pasakyti. Po šiai dienai jau praėjo 6 metai. Aš vis dar žiūrėdama į veidrodį suabejoju tai, ką aš matau. Nes psichologiškai galvoje vis dar yra vaizdas truputėlį kitokio kūno, su kuo turbūt man reikės kovoti visą savo likusį gyvenimą. Ir motivacija man visada eina iš vidaus. Beje, labai geras klausimas. Žinot, kas mane labiausiai motyvuoja? Įsijungti savo nuotraukas, pamatyti vaizdą, kas aš buvau prieš tai ir kas aš esu dabar. Manęs niekas labiau nemotyvuoja, kaip mano vakarykštis vaizdas. Manęs nemotyvuoja kiti žmonės, man nemotyvuoja mano pačios istorija. Ir vat lygiai taip pat žmonių, jie kaip pamatys savo rezultatą vakarykščio savęs ir dabartinio, tai bus jų pati stipriausia motyvacija. Iš tikrųjų, mano charakteris ir mano charakterio žmogui, tu labai teisingai pastebėjai, kad man reikia iš tikrųjų challenge'o arba grupės. Aš esu žiauriai atsakingas, žiauriai bijau, labai bijau pavesti kitus, ir tada, kai yra kažkokia tai atskaitomybė, ar yra kažkoks tai viešas sekimas, man visą laiką lengviau yra padaryti. Aišku, tas sekimas gali būti daug kur, ir aš čia ilgai labai svaršiau apie jūsų tas idėjas ir pasiūlymus, tu paskaitavo dėl jūsų, ir galvojau, aha, taigi aš turiu tą hobį lenktynės, tai gal čia kažkaip į lenktynės galima sujungti, gal čia galima kitaip padaryti. Ir aš paskui pagalvojau, kad aš labai daug savo komentaruose po video gaunu tiek paklausimų, tiek patarimų, kaip reikia maitinti, ir galvojau, va, tai gal čia ta bendruomenė, kuri galėtumėm duoti tą pačią naudą, aš gaučiau naudą, kad turėčiau atskaitomybę, ar ne? Ir tuo pačiu visi pasiektumėm rezultatą, nes aš dėl to ir klausiu tavęs, nes realiai man taip atrodo, kad jeigu tu pasieki savo asmeniniam gyvenime kažkokio tai šuolio ar kažkokio tai naujo gero rezultato, tai tą gali taikyti ir darbe, ir versle, ir kituose savo iššūkiuose. Tai mes turim grupę, mes turim koučerius, kurie gali palaikinti, pasiekti, pafollowinti, paheitinti ir dar kažkaip padaryti. Ir tikiu, kad tas turėtų išvažiuoti. O rezultatus galėsim skaičiuoti gal šimtais, gal tonomis, kilogramų, nežinau. Vis dėl to mano pagrindinė užduotis yra jūsų šaldytuve rasti tai, kas būtų naudinga jums patiems, siekiant savo rezultatų. Kiekvienam iš jūsų būsiu visokia. Bus tų, kuriems reikės būti labai griežtai, o bus tų, kuriems tiesiog reikės švelnaus palaikymo. Tai mes challenge'ą metam 6 savaitėm, ane? 6 savaitės. Tai yra kaip tavo manimo 6 savaitės, tai yra geras laikas pasiekti. Absoliučiai taip. Pasiekti rezultatų. 99,7? Nu, žinok, į taip, mes per 6 savaitės galim turėti 99,7. Lina, čia yra realus dėl to, kad jisai sveria 112 kg. Tai yra visiškai, absoliučiai realu. Bet jokių tapų vakarais. Nu, ta prasme, čia faktas kaip Linas. Kad tie vakarai, kurie jam yra patys svarbiausi, jie turės kažkur pasistumti. Viskas, jie pasistums. Pavyzdžiui, mes dar turim pagalvos, koks bus prizas, nes jeigu bus, nu, ne kažką prizas, tai Jurgiui motivacijos pritrūks. Jo, Hebra, mes be prizų neapsieisim, tai aš manau, kad, kaip ir Izabela teisingai sako, visi turi būti motyvuoti ir turi būti prizai. Tai mes va dabar čia komandą apsigalvosim, kokie čia turėtų tie būti motyvuojantys prizai. Nors profesionalai sako, kad reiškia, tam fit kūne arba lieknam kūne, tai kad jį pasiekti, tai reikia 75% maitinimas ir 25% sporto. Pas mane gyvenimo sporto visą laiką buvo daug daugiau. Aš su maitinimu šiek tiek straglinu, kaip jūs žinot, o sportas man asocijuojasi visą laiką su
gera nuotaika, su geru fiziniu pasirengimu ir dar labai dažnai su galimybių ribos perkeliam. Tai yra, aš nedažnai naudoju bėgimo takelį, kad sakau, va, reikia išspręsti tą klausimą, tai jeigu aš nubėgsiu šiandien 10 km, tai aš išspręsiu tą klausimą. Ir žinot, tas pasitikėjimas atsiranda savim. Aš manau, kad tas pasitikėjimas savim atsirastų ir pasiekus ten tų 99,7 kg svorio, bet su tuo reikia dar pakovoti ir turėti daug valios. Mes susipažinom su Martynu, kai jisai dar dirbo toj salytėj senamiesti, tokiam pusrusi, bet tos salytės savininkai nusprendė atsisakyti to verslo, ar kažkaip ten persiorganizuoti. Nu ir Martynas nebeteko savo darbo vietos. Iškis ten dirbo su savo klientais, tuomet tarpė ir su manim. Ir tada jisai laikinai ėjo pas kitus kickboksininkus ar boksininkus į tą salytę, kuri buvo iš tikrųjų tokia kaip, vat kaip aš iš vaikystės prisimenu, arba kaip Rokio filme, jeigu pamatysi, tokia old school, žinai. Tai pas Martyną ne taip, pas Martyną daugiau light, daugiau spalvų ir daugiau kardio. Ten technikos yra, bet aš manyčiau, jeigu taip lygintai, 40% technikos, 60% yra kardio, kas yra labai labai gerai ir teisingai, nes nedaugelis iš mūsų ruošiasi tapti kickbokso ar bokso čempionais, o visi nori turėti gerą nuotaiką darbe, susidoroti su visom savo baimėm, užduotim ir kitais dalykais. Ir va tada ta tokia kombinacija labai yra gera. Tu esi, žinai, kad esi jau, pirmas verslininkas, kuris esi antrą kartą mano video bloge. Aš apie tai irgi pagalvau, labai malonu, žinai, smagu. Tai gal ne tik rodo, kad ir verslininkas, ir šioks toks tavo bičiulis geras, kad kartu bendradarbiaujam. Aš intro sakiau, nežinau, ar kebra iškirps ar ne, bet aš sakiau, kad aš ateinu ne tik tai palaikyti savo fizinę formą, emocinę formą, bet ir tai yra mano draugas, su kuriuo aš gerai leidžiu laiką ir pasikraunu tos pačios šiltos ir geros energijos eiti toliau judėti. Tai sveiki visi, aš esu Martynas. Šiaip tas toks klausimas, kas aš esu, toks labai yra galėtinai sudėtingas, nes paprastai tariant, esu treneris, instruktorius, taip plačiau tariant, galbūt aš save pavadinčiau sporto motivatorium. Kickboksas žiauriai mane užkabino, labai įdomus sportas, labai dinamiškas, reikalaujantis įvairiapusiško žmogaus fizinio parengtumo. Tai vat, užkibau, sportavau, labai patiko. Vėliau prasidėjo varžybos, įvairūs turnyrai ir taip toliau. Tai iš tikrųjų aš savęs asmeniškai galbūt nepavadinčiau kažkokiu tai profesionaliu kovotoju, niekada tokios šlovės nesiekiau, bet iš tikrųjų turiu nemažai patirties įvairiose kickbokso turnyrėliuose, čempionatuose su kelis kartus tapęs savo disciplinoje ir Lietuvos čempionų. Tai va, tai iš tikrųjų šios patirties turiu šiame sporte. Gerai, man atrodo, kad reikia pakalbėti mums apie tą mūsų challenge'ą ir apie visą grupę, kaip mes ją įsivaizduojam ir kaip mes turėtumėm turėti tą grupę dabar. Tu kažką tai gali atskleisti, patvirauti, kaip tu dėlioji, nes tu esi vienas iš tų aktyviųjų mūsų komandai, kuris didžiausią indėlį deda. Nu, tokį, žinai, Izabela daugiau apie maistą. Didelį. Nu, normalų, jo, tokį pelnytą. Nežinau, šiaip iš tikrųjų, taip jeigu pradeda nuo pradžių, tai šiaip challenge'as yra gerai, iššūkiai yra, manau, gerai šitoj vietoj, tai dėl to, kad žmonės paskatina, na, kažkiek pasitemti ir prieš patį save, ir prieš kitus. Aš tai jiems sakau, kad 7-5% padidėja tikimybė pasiekti rezultatą, kai turi viešą atskaitomybę ir siekimą. Galbūt, tai vat, būtent dėl to yra, pats tas principas yra labai geras, manau, ir sveikintumas. Tai manau, kad, na, kaip tu vat, visą laiką mini tą efektyvumą, tokį kaip, na, kaip vertybė, tokį kaip principą, labai svarbu gyvenimą, tai manau, kad tas challenge'as to efektyvumo rezultatam pasiekti tikrai duos. Tai pats challenge'as, na, mes aišku jį čia aktyviai dėliojamės, kas tai galėtų būti, tai žmonių toks kaip sveikatinimas, tai susideda, ar ne, iš tų pagrindinių komponentų, sveikos gyvensinos, tai fizinis aktyvumas, sportas, tai yra mityba, tai yra tam tikri įpročiai, gerų įpročių turėjimas ir kūrimas, blogų įpročių kažkoksai tai atsisakymas ir taip toliau. Tai apie tai tas challenge'as ir bus. Aš žinai tikiuosi, kad žmonės pasiekia čia rezultatų. Nu, tikiuosi, kad pasieks rezultatų ir pasiekia tų rezultatų galės
juos perkelti ir kitur. Nes aš, pavyzdžiui, einu į sportą arba sportuoju tam, kad ta riba nusikeltų. Ar ne? Vat aš dažnai savo sakau tokį challenge'ą ten. Nu, jeigu šiandien nubėgu 10 km, tai ten tą reikalą išspręsiu, žinai, juokas, juokų darbas. Nu ir aš taip vis varau. Ne kartą man reikia tos dar 10 km nubėgti tą problemą išspręsčiau, bet žinok, jis išsprendžia. Tai va, tikiu, kad žmonės tada atsiranda pasitikėjimas. Taip, sutinku pilnai, pavyzdžiui, ar ne, kaip pasakau apie save, apie tokį tą sportą, savo kickboksą, tai irgi iš tikrųjų, na, gyvenime labai, labai toks dėkingas mano atradimas, nes būtent irgi tu, čia gal nuskambės kaip kokiam filme, bet iš tikrųjų taip yra, nes tu išmoksti atlaikyti smūgius, atlaikyti krūvį sporto pagalba, tai tas persikelia ir į gyvenimą, kad tu susitvarkai su savim. Na, tai šiaip 6 savaitės, jo, nėra labai kažkoks ypatingai ilgas laiko tarpas, bet 6 savaitės yra geras laiko tarpas susiformuoti geriem įpročiam, aplamai visiem įpročiam gyvensinos. Tai ką aš noriu iš tikrųjų duoti žmonėm per šį laikotarpį, per šį challenge iššūkį, tai duoti tam tikrus fizinio aktyvumo sporto įpročius, parodyti, kad sportuoti iš tikrųjų galima visiems. Na, aišku, tai kalba eina apie sportą plačiąją prasme, apie fizinį aktyvumą, apie judėjimą, kad judėti ne tik galima, bet ir reikia. Ir mes su žmonėm bandysim, aišku, pagal visas galimybes susitikti ar nuotoliniu būdu, ar treniruotėse lauke, ar galbūt jau po to ir treniruotėse kažkokiose asmeninėse labiau viduje. Tai pagal visas galimybes sportuoti kartu, sportuoti drauge, pradėti sportuoti su manim, daryti įvairius pratimus, o po to, kad jau po tų 6 savaičių susiformuotų įpročiai, susiformuotų pagrindinė ta tokia bazė ir kad žmogus jau iš projekto, kaip sakyti, išeitų su... Aš įsikišiu, taip, per 6 savaites žmogus jau turėtų pamatyti mažą naudą, rezultatą ir turėtų tas rezultatas kompensuoti tas pastangas. Teisingai? Taip. Plus, vėl taip turbūt kartosis, bet pagrindinis rezultatas ir pagrindinė esmė visa galia yra iš tikrųjų vėlgi mūsų įpročiuose. Jeigu mes, įpročiai yra kaip mūsų koks nors appsas, galima sakyti. Jeigu tas appsas yra geras, tu esi, sakykim, stambus, storas, nežinau, ten kažkas su tavim, su tavo kūnu nelabai... Rodė į mane, ar ne? Bet jeigu tas tave dažniausiai, tikrai ne visą laiką, bet dažnai tai būna dėl to, kad kažkas su įpročiais blogai, kažkas atsilieka, gal nėra noro sportuoti, gal nėra noro sveikai maitintis, gal blogi kasdieniai įpročiai, bet jeigu susiformuoja gera ta programinė įranga, tai tik tai laiko klausimas, kada kūnas pradės keistis ir po to žmogus gaus tą padėką iš kūno atgal. Super kompensacija. Taip. Pilno rezultato, tai aišku, per 6 savaites vargu, ar jūs gausite, ar vargu, ar tai bus, kad per 6 savaites aš padariau, kažką pasiekiau ir viskas galiu mesti ir čia visam gyvenimui tas lieka. Ne. Tas rezultatas jau toksai ilgalaikis, tas didysis. Bet gera naujiena ta, kad aišku, kad pajausite tokius gerus pojūčius, pokyčius, netgi ne po 6 savaičių, po savaitės pajausit. Pajausit, kad kūnas pradeda mankštintis, pradeda keistis, atsigauti kaip kokį pavasarį, ne? Nu, vat gamta prabunda. Tai šiaip labai geras laikas, žinok, pavasaris pokyčiams yra toksai, nu, ir psichologiškai, manau, toks daug žadantis. Prabudimo, prakilimo. Jo, tai tikrai toks pasijaus. Aš sakau, manau, kad tas komponentas, kad dar yra bendruomenė, kiti žmonės, tu esi motivatorius, aš stengsiuos pamotyvuoti specifiškai, kiti specialistai, tai nu, labai... Tai reiškia, tu duosi žmonėm instrukciją, kaip reikia daryti, ir duosi dar palaikymą, ar ne? Taip, palaikymą. Lema Martynas, kažkok, tas žinokit, kuris už, jis man messengeriu. Nu, gal šiandien pasportuojam. Martynai, sunki diena darba buvo. Nu gal pasportuojam, žinai. Tai jisai va taip padaro. Tai jis dar gerai pagalvokit, ar jungtis į šitą grupę, ar ne? Tai 3, 2, 1, pirmien, važiuojam. Tai ką, kalbam apie susipažinimą, ne? Šiaip iš tikrųjų tai istorija tokia, kad Jurgis yra mano vienas jau dabar tokių
solidžiausių ir tokių pačių stipriausių klientų. Pats jau toks, kuris sportuoja jau tikrai ne pirmus metus, ne pirmą sezoną, gerai ilsėkis. Ir tuo labai džiaugiuosi, tai mes susipažinom, tai buvo 2016 metais mes susipažinom. Jo, tai Jurgis parašė, ar ne, mailų parašiai, atėjai į treniruotę, nu pasiruošk ir vien važiuok. Tai atėjo į treniruotę žmogus, norėjai sustiprėti, ar ne, numest svorio. Žaisdamas. Jo, tai va, tai ir ką, ir tiek, nu, ir sportuojam, džiaugiamės. Tai aš labai noriu į tą challenge įvesti visus. Ir ta mintis man kilo iš to, kad tu vis nekartą sakei, kad davai jūs įrašom ten kokį čempionatą, davai ten kažkur tai, kad tau būtų tokia motyvacija. Tuo labiau Izabela prisidėjo ar ne prie to, kad o, tau tikrai reikia. Ir aš galvoju, blemba, bet ir kitiem to pačio reikia. Ir kai pasidalinau savo video bloge, Kebra pradėjo rašyti ir netgi dabar apie verslą darėm zoomą. Ir ten iš 100, gal kokie 15, nori numest ten žinai 6 kilometrus. Tai aš labai esu tau dėkingas, kad tu prisijungi, nes aš žinau, kaip tu organizuoji pas save tas grupės, kaip tu ten darai tuos visus dalykus. Ir manau, kad tai čia bus nu toks. Ir bendruomenės kūrimas, o paskui galėsim gal tą pervesti ir į, nežinau, ir į verslą. Nes gal žmogus numes 5 kilus ir sakyt, blemba, aš viską galiu. Ir eis direktoriais dirbti, taip. Ar ten kur savo verslą, tai turiu. Ir mes irgi galėsim padėti. Taip. Tavo patirtis irgi jau kaip amatininko einančio link verslo. Nes dabar žinau, kad tie žmonės, kurie pradėjo beveik kartu su manim sportuot, ten ir kiti treneriai prisijungia prie tavo ir po biškį tai tampa tavo verslu. Taip. Tai, nu, iš tikrųjų irgi įdomus tas kelias, ne? Ir tu irgi gali pasakot sportuojant, nes nepaslaptis, kad mes dažnai aptariam verslo klausimus ir PVM klausimus, ir mažųjų bendrijų organizavim klausimus, VŠI-nas ir visus kitus dalykus. Ir tu jau tą irgi gali duoti bendruomenei, metant 10 kilogramų. Taip, būtent. Čia toksai, kaip galima sakyti, gal potencialo klausimas, nes žinai, ką pamatau savo irgi veikloj, savo šitam visame darime, tai kad žiūri daug fainų žmonių yra. Ir mes taip tiesiog gyvenam, gatvėj prasilenkiam, kažkur tai vienas kito nepažįstam ir taip ir pragyvenam. Jo. Bendras hobis. Taip, bendras hobis, čia ir yra toks bendras projektas, bendras reikalas. Tai va, tai ir kaip ir sakai, stengsimės, kad toks būtų nuolatinis ryšys grįžtamasis, kad tai būtų tarsi toks kaip žaidimas, kad žmonės rinktų taškus už aktyvumą, kad jiems būtų tokia motyvacija būti aktyviems, o ne tai, kad aš darau, aš daug stengiuosi, kitas mažiau daro arba visai nesistengia, po to kažkaip tai rezultate abudu būna neįvertinti arba vienas įvertintas kažkaip tai nesažiningai. Tai va, tai kad būtų sažiningai, kaip ir sakai, pastangos lygų rezultatams ir kuo daugiau tų pastangų bus, kuo daugiau aktyvumo ir už tai bus apdovanojimas. Taip, taip. Ir mes padarysim prizą. Martynas, prisipažinsiu, siūlė pralošti BMW. Ai, gal. Ir mes vis dar svarstom. Nu, Jurgio BMW. Supažindinau jūs su maistu ir su challenge'u, kas bus susijęs su maistu. Supažindinau jumis su tos grupės, challenge'o grupės sportinė dalim. Tai ką, visus noriu paskatinti jungtis. Video apraše rasit nuorodą, kur galite pildyti anketas. Paprašysiu komandos, kad tiem, kurie išreiškė norą anksčiau, komentarus ir taip toliau, noriu, kad individualiai nusiųstų galbūt žinutės, nes aš juos rinkau, stebėjau, kurie ten registravosi. O šiaip tai po šitų video apraše nuorodą registruokitės, pasidarysim dar specialiai Zoom'ą, individualiai mailų būsit informuoti tik tos grupės nariai, pasidarysim Zoom'ą, viską aptarsim, taisyklės ir iki to laiko mes sugalvosim super prizus. Prizai bus Kebra va tokio didumo. Tikrai, kad jie motyvuotų ne tiek tai jūs, bet ir mane patį. Ir matėt, puikūs treneriai, puikūs mitybos specialistai, puikiai komanda, palaikymas, ataskaita, viskas vienoje vietoje. Pasiekit savo užsibrieštų tikslų ir pamatysit, kad viskas įmanoma. Ir ką, važiuojam. Nepamirškit subscribe'int pagal Jurgį kanalą ir jeigu dar nesekat manęs Instagrame, tai Jurgis Adomavičius Instagrame following it. Ten matysit, kaip aš siekiu challenge'o ir galėsit pasitemti arba matysit, kur feikinu, tai galėsit komentuoti. Iki.